Dar daugelis turime savąją gimtinę, kaimą, kur buvo savi papročiai, sava šnekta, nusistovėjęs gyvenimo būdas. Tačiau ne kiekvienam likimas lėmė ten visą gyvenimą nugyventi ir atsidūrė toli nuo gimtųjų namų, Žeimių kaimo žmonės į juos nuolat sugrįžta. Sugrįžta ten, kuriuose gimė, kur pragyveno jų tėvai ar seneliai, suaugę su gimtomis sodybomis. Labą dieną, kaimynai ir giminės artimiausi dar. Šiandien Žeimių kaimui ypatinga diena. Šiandien bus šventinamas atstatytas kaimo kryžius. Jį išdrožė tautodailininkas Zigmas Ramanauskas. Jau nuo ankstyvo ryto visas kaimas ir suvažiavę žeimiečiai skuba į Liškiavos bažnyčią. Už kaimą bus aukojamos šventos mišios. Čia tai pažįstamos vietos, čia vaikystės takai, tautos istoriją menantys piliakalniai. Gražiausia Dzūkijos puošmena – žaliakrantis Nemunas. Ir iš tolių išnyrantį 17 amžiaus Šventos Trejybės bažnyčią. Tad apie ką šiandien kalbasi žmonės, susibūrę šventoriuje senų klevų paunksmėje. Tikriausiai ne apie vargus ir skriaudas, juk šventės visada atgaivina sielą, pakylėja nuo kasdienių rūpesčių. Brangus broliai seserys, šiandien mūsų Liškiavos bažnyčioje yra švenčiami Šventojo apaštalo Baltramėjaus atlaidai. Sveikinu visus, kurie atvykote į šią iškilmę, į šiuos atlaidus. Šiandien melsimės labai gražiomis intencijomis. Visų pirma, tai už Žeimių kaimą, kur Žeimių kaimo žmonės susirinko, sugužėjo, kurie yra išvykę iš to kaimo, kartu susitikti, padėkoti Dievui, apsikabinti vieni su kitais savo širdies maldą, taip pat paprašyti amžinos ramybės mirusiesiems. Šiandien Žeimių kaimo žmonės prašo nuoširdžiai Dievą, kad laimintų jų darbus, laimintų jų visų gyvenimą, svajones, sumanimus, žadintų pačius geriausius jausmus žmonėse, tai meilę, pagarbą, ta turėtų didžią meilę savo tėviniai, savo kraštui, gimtajai, tėviškai ir laisvei, kad brangintų gimtojo kaimo grožį jos to kaimo istoriją. Ir jie prašo, kad Dieve žadė susižavėjimą didžiomis gyvenimo vertybėmis,
pasiryžimą kovoti dėl naujo, gražaus ir šviesaus, palaimingo rytojaus. Taip pat, kad žmonės išsaugotų savyje pagarbą praeičiai. Pasimelskime šiandien už senajame Žeimių sodžiuje prieš įsikeliant į Viensėdžius gyvenimusius 265 mūsų prosenelius, senelius, tėvus, brolius, seseris, marčias ir žentus, už visus šio kaimo geradarius, geruosius žmonės, kurie mirė ir palaidoti yra Liškiavoje, už tuos, kurie mirė toli nuo tėvynės, kituose kraštuose, galbūt išvykę štai tolimoje Amerikoje, už tuos 15 žuvusių to kaimo miškuose, kurie kovėsi už laisvą Lietuvą, už visus tuos, kurių nėra jau gal kam prisiminti, arba jų niekas neprisimena savo širdies maldoje. Dėkoja taip pat Žeimių kaimo žmonės už tą gyvenimo kryžių, kurį mums visiems duoda Viešpats. Ir šiandien taip pat jie yra pasistatę savo kaime gražią kryžiaus meninę kompoziciją, kurią po sumos, po šių šventų vyksime ir pašventinsime. Jeigu gyvenimo kelias vingiuoja pro kryžių ir veda į šventovę, tai yra palaimingas gyvenimo kelias. Praeidami mes pagerbėme kryžių, padėkojame Dievui ir paprašome stiprybės. Tai ši graži, kilni intencija šią iškilmių dieną, tebūna Viešpaties priimta ir su meile palaima palydėta. Jaukiame gamtos prieglobstyje tarp lygumų ir pušynų glaudžiasi senasis Žeimių kaimas. Pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose paminėtas 1620 metais. Nuo senų laikų Žeimiai priklausė Liškiavos parapijai, tad ir kaimo gyvenimas buvo susietas su vienuolynu, su Liškiavos dvaru. Kai 17 amžiuje Dominikonai statė bažnyčią, Žeimių valstiečiai dirbo prie statybų, kasiai ruošė molį plytom, rinko kalkinius akmenis ir tam tikrose krosnyse juos išdegindavo. Visa Dominikonų vienuolyno ūkį aptarnavo aplinkinių kaimų žmonės. Kai įsikūrė žydo Daigisos cecervinės dvaras, per darbymetį plušo dvare.
94 metų seniausia kaimo močiutė Olesė Stočkelienė dar gerai prisimena laikus, kai pati dirbo Cicervinės dvare. Dirbu ir taip kitokius darbus, bet bulbės kasim. Bulbės ir daržus kapliavom. Bogas buvom nuvei, tombavom, tai parišė to daiktų. O daigis ar geras buvo žmogus? Labai geras buvo, žmona jau tai labai buvo, mylėjo jau savo tuos jau žydus. O šitas tai labai ir senis, ir sūnai, trys sūnai, tai būdavo jau labai... Jūs gražos mergaitės. Tai būdavo tai, kad jau tai gražos mergaitės jūs. O kiek jums buvo metų, kai jūs ištekėjot? 16 tik tai. Atvažiavo į du broliai. Vyresnis buvo. Atvažiavo abudu ir pas kaimynų atvažiavo. Veskis bus ta pastų jų mergaitį. Nu ir dar atėjo ir jie ta pabuvo biškį. Bet jie mato, kad jie vaikasgi dargi, kasgi. Aš dar mažu tokiu, dargi 16 metų, tai dargi buvo mažasnė. Nu tai, paskui ataikiu konės, jau šitas mūsų kaimynas, sako, kap tau šitie bernai, sako, jie jau būtų galai, sako, būt tavo jau jaunažaniai. Nu bet, sakau, šitas jaunesnis, sako, mato, kap tie kap geriau cinka. Nu tai sako, tai ir galės ir būt. Nu ir paskui gal už kokių trijų ar daugiau dienų atvažuoja ir atvažavo tas, kur tau patiko. Nu ir jau mes jau sustarėm ir... Nu tai... Kiek sulaukėt vaikų? 7 turėjom. Tai 5 užauginom, o 2 mirė. O jūs dar papasakokit, kaip jūs mėgo tarti? O aš labai, nu, kaip tėvelis dar buvo, bet jau atėjom čia ant kalionijos, tai buvo jau aš jau ganau karvės, tai mano tėvelis. Sako, tu mano būsi gaspadorus. Sako, aš jį pabėgį kalia jarsis, tu aš paganysiu. Tai dar tėvas gano, o aš aru. Nu, povraktų taigi buvo labai gerai art, o savo tokios pieskutė, tai kasgi labai, labai gerai. Tai sakau, tėtė, sakau, reikia pažiūrėti, sakau, gal aš negerai ir aru. A, jau aš matau, kad jau tu labai gerai arė. Tai suarau jau, kad jau būdavo šneka, užvaganų suarau. Paskui jau sumetė, jau tėvas vėl, nu ir ark. O jau aš ganysiu, aš būsiu skerdus. Tu piemenė buvai. O aš dar būsiu skerdus. Tai dirbat ir dirbat. Dirbat ir dirbat. Dirbam. Ūkiškai gyvenam, reikia dirbti. Svogūnus tvarkau. Pinatį kasas? Prašau. Pinatį kasas? Pint nėra ko, tik vien galvė. Ne, va tokie užaugo tik. Kaimo šviesuolė Aldona Marcinonytė gražiausius savo metus praleido Širvintose. Mokė šio krašto vaikus lietuvių kalbos. Tai ten ištisai jie tik vadinosi, šitai kalbėjo lenkiškai, bet jie vis mokėjo, labai mažai kas nemokėjo šitą lietuvių kalbos, tie jau seni žmonės, tai mes kalbėjom su jais lietuviškai.